Man jį patinka todėl, kad ji visų pirma nesumeluota. Tikra, va tokia vat, kokia gyvenime, tokia ir ant scenos, labai panaši. Man patinka tokie žmonės, kurie viską atlieka su šypsena, tai vat ji yra tas žmogus, kurie atlieka viską su šypsena. Mano šeima tokia yra, labai visai ką nuoširdį ir labai viso to mokė, kad nelip per galvas, nes kaip dabar moko, lip per galvas ir pasieksi kuo daugiau. Ir kažkaip tais aš niekada nelipu per galvas, bet aš susitinku su žmonėm ir jie man šypsos ir man malonu juos sutikti, tai aš noriu to gėrio ir tikrumą, man tai labai patinka. Šiandien du žmonės krenta ir aš nežinau, kur praeitą kartą aš jaudinausi ir šį kartą yra savotiškas jaudulys, bet tai nemanau, kad tai yra baimė. Eurovizijos konkursas sunkiai nuspėjamas, tai kas ten tinka, nežinome ne vienas ir tiesiog negalime žinoti. Pagrindė, ko mums reikia Eurovizijai, tai reikia atsisakyti noro laimėti. Ir dabar taip norėčiau viską pakartoti, bet pakartosiu, gal dar leiskit pakartoti gerai. Labas vakaras, Ieva. Tai ar saldus tas antrasis šansas? Saldesnis. Saldesnis, džiugu. Kreipkimės į komisiją, paklausykime, ką jie mano. Maestro Gintarai Rinkevičiau, kaip jums Ievos kantilena? Nu kaip, nu mergaitė man patiko, kaip atrodo. O dainavimas, galbūt pati pradžia, suprantate, nebuvo užtikrintai. Paskui kai kurios natos suskamba labai gerai, o kai kas dar ir nesuformuota. Tai aš manau, kad vis tiek tam tikras
vokalinis darbas dar tikrai turėtų būti padarytas. Bet jūs esate kelyje ir aš labai tikiuosi, kad jūs esate teisingame kelyje. Ačiū, maestro. Ačiū labai. Tikime ir mes, kad jūs teisingame kelyje, Ieva. Dabar norėčiau kreiptis į Darių Užkuraitį. Kaip jums suskambo šį vakarą Ievos daina? Iš tikrųjų, man labai malonus, labai patinka jūsų balso tembras. O apie šio vakaro išpildymą turbūt Gintaras jau minėjo, kad na, iš tikrųjų, jisai nebuvo pats geriausias, kadangi kai kurios natos na, nebuvo visiškai švarios, bent jau taip atrodė čia sėdint salėje. Nes kartais aš pastebiu, kai klausai per televizorių, šiek tiek imi ir pakeiti nuomonę. Bet kuriuo atveju vis tiek matyti, aš nežinau, ar jau dulys, ar dar galbūt nesusigyvenimas su ta daina, kažkas tai reiškia dar jums šiek tiek trikdo. Bet kuriuo atveju tikrai daina nebloga. Jūsų balsas labai gražus ir aš tikiuosi, kad jums žiūrovai suteiks ir bei komisija, aišku, ir trečiais šansą. Ir bus dar geriau negu pirmuosius du kartus. Jeigu jums patiko Ieva, būtinai skambinkite 1667, surinkdami jos dviženklį pasirodymo numerį 03. O mes Ieva keliaukim į užkulisius ir atsikvėpkim. Geriau nei praeitą kartą jaučiuosi. Emociškai žymiai geriau jaučiuosi. Visiškai nežinau, kaip dainavau, nes kažkaip neatsimenu, bet... Aš tikiuosi, kad man suteiks tą trečią šansą, kad jau būtų išpildytas ir vokalas, ir vaizdas jau, kad viskas. To tu nori. Ir labai norėčiau. Kaip komisijos vertinimą? Ai, tokie šiaip dviprasmiški, aš nelabai supratau, šiaip ar jam patiko, lyg ir patiko, ir taip nelabai supratau iš tikrųjų. Bet man atrodo, kad viskas gerai. Pasakė klaidas, kurias turiu taisyti, kurias pati irgi turbūt pamatysiu per televiziją ir viskas bus gerai.